Su generosa. Me la cedes. Information he will tell you all about. Tai aš galiu biškį papasakoti. Skaitosi, šiaip pradėjau nuo mėsinių avių, dabar turiu apie 2000 veislės avių. Firstly, he started with the sheep for the meat, and now he has 2,000 supple breed sheep. Turiu skerdyklą. He has a butchery for them. Skaitosi, jaunam patys gintas avis ir parduodam Vilniuje, Lietuvoje. So they are making a meat and selling it mainly in Lithuania. Dabar naujas projektas yra pieninės avis. So his new project, his new vision is the sheep for the milk. Pernai gegužės 8 iš Prancūzijos atsivežėm 150 lakonveislės avių pieninių. Last year he brought 150 sheep from France as start breeding, start making it bigger. Šiais metais tos avis atsivedė ėriukus, jiems yra apie mėnesis ar du. Ir dabar startuosim po savaitės ar po kiek turėtų startuoti pieninė, tai yra čia sūrinė, darysim pieno produktus ir milžyklą, tai galėsim ateiti apžiūrėti avis, biškį kištamos. So those new sheep already have like offsprings now, and the group is getting bigger. And now they are planning to, well, here to establish the milk factory, a little milk factory, and to produce some kind of a cheese and so on. Aišku, ūkis yra ekologinis. Well, of course, it's an ecological farm. Tai mums yra iššūkis. That's a challenge for him. Nes tokį ūkį išlaikyti ekologiškai yra labai sudėtinga. Because it's very hard and well, it's very difficult to keep such a farm alive and productive. So, what is right and what is wrong? Nes yra, sakykime, visokių problemų, kaip ir kirmėlės, kaip ir kažkokios lygos ir sakykime, kaip su jom kovoti. Yeah, because you face some well, such problems like illnesses or any kind of parasites or anything like that. So you have to know how to deal with it. Otherwise, well, tai buvom, šiaip turim dar tokį pavyzdį Prancūzijoje, buvom ir matėm ūkį, kuris užsiema irgi ekologiją ir turi, sakykime, visą homeopatinių vaistų paletę ir gydo vis homeopatiniais vaistais. Nežinau, pas juos čia yra, pas mus tokių dalykų dar nėra. For example, he's been the most innovative and perspective farmer in Lithuania. That means that they produce, they can sell it in the Chicas? Šiandien esu jau su projektu. Ne, čia yra ėriukas, jisai. Si es más grande que ella. Instructions, there will be like 3-line feeding lines, and those 3 doors will be for them to go out. But now everything is in a process, in the beginning of the process to rebuild. Čia galit pasakyti, kad bus 40 vietų mokykla, bent jau rytų Europoje tai, sako, moderniausia, apibėsim, kaip čia bus toliau. So here will be the milking place for sheep and for the sheep and goats as well. It's a 40 place at all. So at once you can milk 40 sheep or goats. Yes, and it says that it's one of the actually the most modern milking farm in East Europe. He says that in
in France, well, they got every village has such a place, but for Lithuania, it's the first time. Well, the problem is we didn't have a tradition to milk sheep. Goats, yeah, but sheep's not. Yeah, but that's Znalazłeś?